10-sekundinis krabų žudiko kaupimo updateas. Šiuo metu turime sukaupę 955 jeviliukus ir mes artėjame link tikslo, kad ir kaip bebūtų keista. Ačiū Jums ir keliaujam prie video. Turime Karolsui kelis darbus padaryti. Vienas dalykas, reikia galinį suportą, kairį, man atrodo, perrinkti, nes ten trūkus tik tai gumeliai buvo aplinkui cilindriuką, tai tiesiog, kad nesurūdytų, tuo labiau per žiemą, tai reikia pakeisti. Kitas dalykas, tai salono filtriuką pasikeisim, patį pigiausią nusipirkom, tiesiog geriau negu senas su lapais ir su spygliais. Dar vienas dalykas, kad kadangi aš įsidėjęs tą gaugę kuro mišinio, ir reiškia, nu matau tiesiog, ar veikia ten šiuo atveju, kai originali sistema, tai ten šokinėje norėjo bausnių iki lieso, kai kompas reguliuoja. Ką pastebėjau, kad autostradų iššokus pradeda tiesiog nešokinėti ir nukrenta tada iki lieso mišinio. Kas realiai atsitinka, yra zondo pašildymas ir kai užveda mašiną šaltą, tai jisai šildo jį maksimaliu ten stiprumu ir paskui, kai laisvų dirbam, irgi turbūt šildo ten, o kai sukeliam apsukas ar ten važiuojam, žodžiu, pagal apkrovas, variklio kompas reguliuoja, kiek procentaliai kaitint zondą, nes jisai ir taip kaista nuo išmetimo dujų. Tai kad realiai pastovė jo nekaitinti, ilgiau išgyventų elementas kaitinimo, tai žodžiu, kompas kaitina tiek, kiek reikia, sakykim. Kadangi mūsų išmetimas yra kostuminis, didesnis vamzdis ir šiek tiek zondas kitoje vietoje, man atrodo, arčiau variklių ten gaunasi negu originalus jo. Ir pats zondas irgi biški naujesnio tipo, tai matyt, kad nesutampa tie parametrai, nu aš taip spėju. Ir mano teorija tokia, kad tiesiog praeinantis oras ataušina tą zondą ir tiek, kiek procentaliai ten originaliai variklio kompas kaitina tą zondą, kai važiuojame autostradui, reiškia nepakankamai, tai jisai atvėsta ir rodo, kad liesas mišinys, kitaip sakant, jisai neveikia, jisai būna atvėsęs. Ir tada, aišku, variklio kompas greičiausiai užriebina mišinį iki maksimumo, vis tiek jisai mato liesą mišinį ir, žodžiu, biški grybukai. Iš esmės, tai nieks nesijaučia, absoliučiai viskas gerai važiuoja, nieko nepasakytum, jeigu neturėčiau tos gaugės, nieko nebūčiau sužinojęs. Bet faktas tas, kad jisai nu, turėtų logiškai riebintis tada, aišku, daugiau kuro valgyti. Tai tiesiog autostradoje, kad daugiau kuro valgytų mašiną negu normaliai, tai kažkaip nelogiškai skamba iš viso, bet kokiu atveju. Tai jo, esmė tame, kad dar tą pamodint kažką padarysim, kažkokį tiesiog žieminį rūbelį reikia uždėti ant zondo, aš manau, kad jo tiesiog neaušintų. Nu va, uždėjom kokį paltuką lemdo zondui, bus biški šilčiau jam, įdomu ar padės šiaip turėtų. Ir viskas, pasikeitim dar salono filtrą. Ir kažkodėl jisai buvo ten tiesiog įkritęs ir mėtėsi viduje. Aš galvojau, iš tikrųjų, kas ten man blauduojasi jau ilgą laiką, greičiausiai jisai. Šiaip netaip iškrapščiau. Ir radau, kad aš irgi buvau įdėjęs Japan partą. Realiai jie skiriasi. Tai tas, kur prieš tai buvau įdėjęs toks dar pusė velnio kokybė, o šitas naujas, tai nepagalvojau nufilmuoti, bet esmė, kad jisai turi susilenkti ten per plastiką, plonas plastikas vietoj. Tai vietoj to, kad susilenktų, jisai sulūžo. Tiesiog į tris dalis sulūžo tos filtras, sukišau aš jas ten atskirai ir viskas. Nu ten esmės dideliais nesudaro, bet esmė, kad wow, tų pačių gamintojų ten per 3 metus dar suprastėjo. Tai žodžiu, Japan partas, tiksliau reiktų sakyti China parts. Ir tie kol kas važiuosim toliau. Galvojau, gal chargerį darysimės, bet irgi prisiminiau, kad žiema, tai nelabai yra prasmės. Kągi šiandien darysim, tai žodžiu, turim čia spaudimo kompą su lituota šviežiai ir kad jį dėti į mašiną, tai tiesiog labai nepatogu, šiaip čia labai užknisanti ta jungtis tokia yra, kur labai nepatogu laidus prilituoti ir panašiai, nu bet čia žodžiu, kad galima būtų dėti į mašiną, nu reiškia galima būtų atjungti nuo mašinos, pajungti, nebūtų ten prilituota tiesiai prie provodkės, kas yra visiškai nesąmonė, tai reikia dėti į dėžutę ir čia vat pavyzdžiui mes turim tokį seno BMW kompo dėžę. Čia būtent yra krabo M20 variklio kompo dėžė. Čia taip pat turim fiškę. Tai čia tiesiog atsijungėm laidus. Išsipininom visus atskirai. Ir aš tų pinukų turiu, nes jie yra tokie patys kaip visų seno tipo bošinės fiškės. Tai tokie patys pinai eina ir į šitą kompo fiškę. Kad galima būtų švarų, gražų, tvarkingą laidyną padaryti, tai tiesiog kaip ir bet koks programuojamas kompas ateina su jungtim ir pinukais, kuriuos susidedė ant laidų ir būna viskas ledas. Tai
Tai čia principai gausis tas pas, tik tai dabar pašlikščiausia procedūra įdėti kompą įkomponuot į šitą dėžę. Ir kad visi tie laidai, kontaktai išeitų į šitus kontaktus. Tai iš esmės tą procedūrą dabar ir darysim. Išmesim vidurių senus kompo ir sakysim spiduiną. Būtent šitą kompo fiškė arduosi, tai va čia išsiima. Išsisuko varščiukas, tada čia atsitraukia pati fiškė. Atsitraukia ir tada čia išsitraukia kita dalis. Čia aišku laidai būna. Ir tarpinį. Ir dabar, kad pinukus išpinint, tai galima čia ir pademonstruoti. Principe, tai čia yra būtent šitos fiškės dvigubas kontaktų fiksatorius. Tai čia viena dalis jau pasislenga tiesiog juostelė čia tokia vat. Kaip matom, jinai išlenda kitoj pusėj. Ir pusę kontakto atfiksuoja su šitu. Tai dabar yra atfiksuota. Dabar yra užfiksuota. Na ir tarkim turime čia vat laidą, kaip jį išimti. Matom, ten jisai yra. Pirmiausia, atfiksuojam pirmą dalį. Pasislenka tas ir visada jį reikia laikyti atfiksuotą. Kitu atveju, nu, jisai neišsitrauks. Tada pasiimam pininimo įrankiuką. Šiaip labai svarbu, kaip mes tą procedūrą atliekam, tą pininimą, nes jeigu vieną klaidą padarom, tarkim, ten įduriam ne ten, arba patraukiam už laidų stipriau, kai nebūna atfiksuota, tada galima biškį sugadinti, ten palenkt pačio kontakto tas kartelės, kurios laikosi fiksatorius, ir tada normaliai išimti jau net nepavyks. Ir, žodžiu, brutalius jėgos reikės pasitelkt. Ir, žodžiu, galima sugadinti šis visą fišką, tai reikia labai atsargiai ir suprast, ką darai. Čia, va, tarkim, turim tą fiksatorių išimtą, tai paslinkę tų fiškiai fiksatorių vieną pirmą dalį atfiksuojam šitą pusę, kur čia va, yra skardelė tokia atsikišus, o kitą pusę mums reikia atfiksuoti su šitu kaiščiuku specialiu. Tai reiškia, čia kai slenkamės jį, ta skardelė nusispaudžia ir leidžia išlysti iš fiksatoriaus, nes dabar ten, reiškia, yra sienelė, kuri neleidžia laidų įsitraukti. Mums reikia čia nuspausti, kad galėtų laidas išsitraukti. Tas nuspaudimas, čia va yra tokie takeliai, kur būtent ir kišasi tas atfiksavimo įrankiukas. Įkišom čia iki pat galo ir pabandom ištraukti. Taip pat tą juostelę atfiksavimo irgi pažiūrim, ar tikrai atfiksuota. Ir vat išsitraukia pinas. Tai jeigu atsakingai, tvarkingai, tai viską mes ten darom, be jokių brutalių jėgų, tai jisai ir išsitraukia nesunkiai. Na ir žodžiu, turim šviežią atfiškę paruoštą, kurios mums realiai reiks tada, kai jau dėsim į mašiną. O iki tol galim čia viską surinkti tiesiog atgal, laukti tos akimirkos. Na ką, tai ardomės toliau, dabar reikia išsiimti šitą visą plokštę. Ir tada pasidaryti, kad galim būtų kažkaip jį, nu, tiksliau šitą fiškę pritvirtinti. Irgi šito būtent kompu yra gerai, kad fiškiai pati prisisuka prie korpuso, tai nereikia kažkokių papildomų tvirtinimų daryti kaip naujesnių, pavyzdžiui. Išsipjaustim. Dabar čia dar reikia kontakčiukus atsilenkti biškį, kad prilituoti būtų patogu. Tai šitus atlenkiau jau tiesiog. O šitus irgi taip pat. Tai tuos galiukus išsikišusius realiai nepaliksim ilgų, nes tiesiog ilgi tai vietos užima be reikalo. Čia vis tiek prisilituoja laidas, tada dar tas laidas biškį turi galiuką. Atsispausdinom lapą pinauto viso kompo. Čia vat kur yra ta jungtis 40 pinų. Ir yra šičia va. Ir tos pinus jungiam tiesiog su šita jungtim. O šitos jungties pinai čia irgi yra sunumeruoti. Tai tiesiog tuos numerius persirašiau šičia. Ir žinau dabar, kuris pinas kur veda. Kai reikės susidėti čia laidus į šitą fiškę. Update'as dėl Corolso. Tai dėsim superchargerio komplektą atgal, nors ir dar žiema. Bet kažkaip galvoju reiks sumest. Ką jau čiagi? Reik kartais pažvygaut. Ir be to, dar čia yra padarytas vienas upgrade'as rimtas, tai sudėtas programuojamas kompas. Paėmiau, sujungiau, ten žodžiu pasiknisau biškį su visokiais ten dalykais, bet viską išsisprendėm. Nieko kaip ir nefilmavau labai, nes tiesiog jau 100 kartų daryti, manau, tie tokie setupai. Tai arba reikėjo daryti labai detaliai,
O kitu atveju nežinau, kažkaip žodžiu. Bet principė, nu, toks ten ir įdomumas. Tiesiog laidus jungiu ir būčiau aiškinęs tiksliai, kaip kas kodėl. Žodžiu, dabar viskas kaip ir okei, tik tais, kadangi minus dabar čia buvo minus 15, tai nepavyko užsikurti, nes akumas nelabai normaliai suka. Čia triggeris yra 4 dantys per visą ciklą, tai reiškia per 720 laipsnių tik tai 4 dantukai. Tai kitaip sakant, basic trigger vadinamas programuojamuose kompuose. Ir reiškia, kai sunkiai suka ypač starteris, tai jam sunku suprasti, kada tą kibirkštį duoti. Nu, jisai duoda tą kibirkštį dažniausiai, arba, nu, žodžiu, nepataiko ten, kai nepataiko, tai arba misfairina, arba į kitą pusę suka variklį, šauna ir panašiai visokį bairį. Tai pusiau sprendėm čia. Bet esmė, kad sumapintas yra, kai užsikuria, tai viskas dabar gerai jau ten, buvo dar irgi problemėlių, bet ten softe viską dabar išsisprendėm ir liko įdomioji dalis sudėti chargerį. Ir dar pabaigti mapinti jau, kiek jisai užbūstina. Tai jisai ten būstinės tiek pat, kiek ir mes prieš tai žinom ten. 115 kW už 81. Gal, aišku, kažkiek tai dar pavyks daugiau išspausti, nes ir būtuvą galima dabar nukelti. Tai manau, kad užvažiuosim ant to stendo. Šiek tiek dar ten pakoreguoti, pilnai sumapint. Bet šiaip jo, važiuoja viskas okei dabar. Pašalinau tą purkštuką papildomą, kadangi programuojamas kompas, mes galim su pagrindiniais purkštukais įpurkšt kuro, kiek norim, kada norim. Ir map sensorių palikau originalų, gali būt, kad reiks pakeist, bet kiek atsimenu, tai to originalaus dar užtenka. Jisai grinai ties pačiu maksimumu savo dirba, o chargeris daugiau niekad vis tiek nepūs niekad to oro. Tai jeigu dirba ir užtenka dabar, tai užteks ir vėliau. O jeigu neužteks, nukerpi 3 laidus, pajungi į kitą map sensorių, kur daugiau matų slėgių. Ir tiesiog sukalibruoji ir važiuoji toliau. Tiesiog čia apsimažins tų visų makaraibų ir darysim tiesiog kaip boost kontrolę su šitu mano tuo makaraibinu sklendinu žodžiu voštuvu. Kad ten tarkim, kai gazo yra kažkiek tai paspausta ten nuo, nežinau, 70%, tai tada pradeda jau pūst full boostą. Tai reiškia iš 0,25 baro pučia 0,4 baro. Čia turėtume jums greit viską sumesti iš tikrųjų. Tik tai galvoju, reikia dar pamodinti čia dar šitą dalyką. Vien dėl to, kad žiemą važiuojant, kad chargeris nešaltų, nesušaltų, supranti, tai jisai gali save pats pasišildyti, galima sakyti. Nes jisai pats kaitina orą suspausdamas jį ir čia išpučia. Ir dabar gaunasi, kad čia išpučia ir čia vėl šviežia paima per filtrą. Tai jeigu aš šitą nuvesčiau, kad jisai recirkuliuotų, tai reiškia, ramiai važiuojant, tiesiog tą orą jisai suktų aplink save ir pat save pasišildytų, nešaltų, supranti, vaikelis. Tai vasara, čia nieko gero, nes jisai kaip pats pasišildo tą orą, tai jis tiesiog įsirbimą duoda šiltesnį orą, kai gazų nuspaudžiam. O žiemą, kadangi taip šalta yra, tai nieko ten blogo. Taip pat turime čia tą elastinį dirželį, kur bandysim apsėjti bei tempėjo. Tai galbūt išsispręs problemus ten su tais cipaliojimais. Nereiks guliuko. Tai vat padarėm žeminę recirkuliaciją, čia smagiai savo sukasi oras, suksis dar, kol kas nesisuko, neteko jam dar tokia garbė, bet principė jo viskas labai fainai gavosi iš tikrųjų. Tai kągi, dėsim viską į vietas, čia jau chargeris su dirželiu jau įmestas, ten nepriveršta, kad dirželį išeitų uždėti, nes nu, tiesiog tas čia dideli tie kantai yra ir per juos perlikti dirželiu gan sunku, tai štai atleidęs viską uždėjau, tai žodžiu, streso dirželiui tiesiog bereikalų nebuvo. Ir galim dabar ką viską statyti vietas. Tai vėlgi nuotykių nefilmavau, bet žodžiu, čia visokių dalykų su tais misfairiais ir kūrimais buvo. Kūrimą panašu, kad išsprendėm ir pirmą kartą užsikūrėjau prie minuso, nereikėjo traukti ten bustyro ir ten prikūrinėti su laidais. Anksčiau buvo, kad ten pasuka starteris, ten bando griebti, paskui užkerta variklį, ten visokių nesąmonių signalų iš kompų paduodavo, prišerdavo ir nelaikų kibirkštį duodavo ir panašiai. Tai dabar tas viskas ok, tai išvažiavom biškį paprograminti, tada originalus purkštukai 175 cc per minutę, man atrodo, jų neužteko ir ties 3,5 tūkstančio jau 100% dirbu. Sumetėm purkštukus turėjom nuo senai čia iš Supraus Mantvido, ten anksčiau senai atidavęs buvo, kur buvau į starletą kažkada įdėjęs. Irgi ten jie buvo per maži, kai jau užkėlim būstą. Tai sudėjau juos ir dabar jau kaip ir užtenka, bet tas užtenka, kad nelabai, nes realiai jie pilnai dirba absoliučiai kiek įmanoma pastoviai purškė ir mišinys būna stabiliai geras, neliesis.
Ir išlindo dabar dar viena problema, kad ten aukštų sūkų, ten nuo 5000 kažkur pradeda misfairai darytis tokį. Tai... Sumažinau žvakių tarpelius, ten buvo 0,8 man atrodo originaliai žvakės, padariau 0,6 ir matysime, dar kitas dalykas, čia tokia yra de-electring pasta, kur reiškia visokim žvaklaidžiam ir panašiai, kad pro šoną nemuštų kibirkšties, galima sakyti. Nu, aišku, klaidai turi būti tvarkingi, bet kartais būna, kad ir nori pramušt, nors ir viskas ok. Tai sutepėm čia ir galvoju, čia dar pratepsim. Tai vieną išsitraukus, radau čia tokį baltymą, nežinau, kodėl čia taip yra. Galbūt kontakto nebuvo gero, nežinau, tas ten, bet esmė, kad turi atrodyti šitaip, tiesiog švaru, o čia yra vat pilna korozijos. Tai kad drėgmės pateko, tai praktiškai be šansų, čia aš nežinau, tu greičiausiai pramušinėjau kibirkštį ir taip pasidarė tas metalas. Tai išvalysim, sutepsim vėlgi su tą pastą ir viskas, manau, bus čia ok. Nes šiaip vat patys kontaktai, tai viskas dar čia ok su jais yra. Nu, kaip matau, biškai galima jau pavalyti juos, tai pavalysim, aišku, tuo pačiu. Bet jo, šitą dangtelį, kur uždėjom kažkada, tai antrą kartą keitim, nes pirmas labai trumpai laikė ir ten kinetiškas, šitas Made in Japan, ir viskas su juo ok, realiai. Galbūt irgi misfairas gali būti dėl to. Į kalną. Nu, kylam, negali sakyti. Ir video technika. Nukask sniegą su padangom iki asfalto ir tada tai vat po biškį kyli savo į viršų, tvarkingai supranti. Įdomu, padangų bus lygia dar, kai užkilsim ar ne. Lygia, lygia, bus mano moto spaus gazo. Reikia, reikia. Pagaliau surištus kompus, turėtų jau viskas veikti, bet apturėjom su korolsu dabar va čia tokį nuotykį. Per balą pralikėm, nu, aš to prasme, kai nedurns, tai atleidau tiesiog gazą, kad nepatrauktų per oro filtrą ten vandens. Bet aišku, čia kai chargeris visai sirbė be jokių klausimų, tai gali būt, kad sirbtelėjo. Nu, esmė tame, kad misfairina, kompresija kaip ir yra, bet kažkas yra, tai važiuosim. Sukam į kolonėlę, pasižiūrėti, kas ten vyksta, žodžiu. Jaučiu, kad reiks bandyti numauti šlangą įsirbimo ir gerai pragazuoti, nes interkulerį spėjų turėtų vandens būti. Čia dar beje, irgi įdomi, kaip mato, čia viškai irgi vandens yra. Tai čia per tas skylutės, kadangi nesurinkta konsolė, kaip davė vandens, per balatą važiuojant, nu žodžiu, įdomus experience'as toks buvo. Kaip girdit, vėlgi su barikas. Ką, čia viskas atrodo neblogai. Pažiūrim, kuris čia nedirba. Ne, pirmas dirbo. Panašu, kad antras nedirba. Aha. Ai, kiek girdžiu, tai kibirkšties neturim kažkodėl, man atrodo, jie iš antro. O čia ne patinis antras kažkai gaunasi. Jo, tai gal jam šitam skrieji, kad čia vandens dar yra. Nu žodžiu, gesim. Atjungiam purkštukus, pažiūrėti kaip kompresija iš garso. Nu viskas ok, su kompresija turi dirbti. Purkštuką atjungus girdisi, kad jisai nustoja caksėti, tai... Pala. Lemba, taigi čia kompas yra. Tai čia
čia galvom, kompų užpylį. Nagi, nagi, nagi. Įdomu, ar iškepėm kokį tranzistorių panaitį, ar ne. Nes čia realiai nelabai ką galėjom daugiau. Nu, nelabai kas galėjo atsitikti daugiau. Dantų prakštukas. Žodžiu, verdiktas, kad kompas viskas kaip ir normaliai čia veikia ir nebuvo sintrodo sulietas, nieko negavo. Bet toks vaidas grinai, kad ten skriejikė kažkur gyvirštis dingsta, kažkur ją nukreipė kitur, ar tiksliau nenukrypsta kitur. Tai kaip vandens būtų skriejikė, bet kaip jo ten galėjo patekti, ten viskas sandaru. Ir tuo labiau nieks ten nebėga, nevarva, nedrėgna. Tai nežinau, žodžiu, tiesiog važiuoju, manau, namo ir viskas. O garažė paskui jau sardysim, nes neturi įrankių net nusimto skriejiko. Grįžom, Karolsas išgyveno ir grįžus į Kauną galvoju pabandysiu pajungti purkštuką. Pajungiau, pradėjau dirbti, bet va, dangtelį nusimiau ir matosi, kad čia šiek tiek yra drėgmės ir, nu žodžiu, drėgmė. Iš kur čia kaip tas vanduo pateko, aš nelabai suprantu, nes čia vat, yra tarpinėlė ir čia, ta prasme, nu, gali kiberą užpiltą vandens ir ten maksimum lašiukas prasiskverb turėtų, bet kažkaip sugebėjau visą balą. Ir kadangi antro cilindro žvaklaidis yra pačioje apačioje, ten ta balutė sėdi pačioje apačioje, tai visą kibirštį ir davė į apačią. Žodžiu, pradžiuvo biškį ir pradėjo dirbti. Žiūriu, čia dabar vėl kontaktai biškį apsinešę, tai pagramdysim. Čia biškį prapūsim dar kažkiek, kad mažiau čia būtų, nors turbūt čia jau nieko nelikė. Ir viskas, važiuosim toliau.